geras. Ilgauodegės zylės. Sveiki, bičiuliai. Aš ir vėl esu prie upės. Ir vėl šiandien bandysim gaudyti upėtakius. Tai vat. Naujas upelis, nauja meškerė. Ir ką? Ir graži diena. Tai vat. Nieko nelaukiam. Susitvarkysiu meškerę, pasiruošiu ir pabandysim pažvejoti šiandien visą dieną be nakvynės. Tiesiog vieną dieną išvariu. Kas čia dar? Ai. Tai šiandien su savim turiu naują meškerę. Shimano 2 m10 nuo 7 iki 21 gramų užmetimas, o modelis vadinasi Katana. Tai vat, tiek žinių. Nežinau, labai norėjau lengvesnio spiningėlio, tai vat nuo 7 iki 21 gramų užmetimas. Toks gan liaunas. Na, nežinau, ir trumpesnė rankina. Trumpesnė rankina nuo rytės iki koto galo, tai vat turėtų pasiteisinti kajakę, kai žvejos iš valties, iš kajako. Kažkur ežeruose, upėse, nes ankstesnės meškerės kotas, na, trukdydavo ten, jis labai žemai sėdė ir tiesiog užsikabina už visko ir sunku su juo žvejoti. Tai vat, tikriausiai manau, kad pasiteisins ir ką. O dabar kabinam, ryšom karabiną su suktuku, dedam blizgutę ir varom prie upės. Ką tik mačiau. Geras, neįtikėtina. Antrą kartą per gyvenimą mačiau ūdrą. Tik priejau prie tokio tvenkinį. Čia yra toks tvenkinys, upelio užtvenktas. Ir plemba, žiūri, burbulai tik tais. Tuk, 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 tuk. Žiūri, galvoj, bebras, žinot, nu, plemba. O po to tik tais čiuk, galvą iškišo, pasižiūrėjo į mane ir nuvarė toliau. Geras. Ūdra buvo, eik tu savo. Neįtikėti, nu tai užvės ir reiškia nebėra. Geras. Silutės aplink duodasi. Eina savo. Neįtikėti.
per kokius 5-7 metus prie šitos upės esu matęs tik tais 3 žvejus. Porą mačiau su spiningais buvo, o vienas buvo kažkoks kaimietis čia vietinis sliekininkas su plūdė ir slieku. Tai ir va. Sąlygos čia žvejoti. Sunkios. Šaltas ledinis vanduo. Pilna belekiek visokių ievų, medžių, krūmų prilinkusi, privirtusi į vandenį. Vien žodžiu, košmaras. Jau nutraukiu vieną blizgutę. Labai tingiau ten biškelį giliau iki klino eiti kitą upelio pusę. Tai vat, nežinau. Kažko labai šiandien nesitikiu čia pagauti, nes tikrai čia sunku žvejoti. Ir belia kaip šiandien šalta, tai kojų pirštų nebejaučiu. Nors į vandenį praktiškai nebuvau įsibrydęs. Truputį gal tik tais. Tai kovoju iš vis nusimauti britkelnes nusirengti ir tiesiog užsidėti batus normalius ir varyti su batais, nes nu, kojom biškelį šilčiau. Tai va taip. Įdomus grybas. Toks jausmas, kaip žvejotų malkiniai.
Nu va, nors... Nors kam nors šitas šokalynas patinka. Voveris duodasi aplink. Gers. Pilna čia gamtos. Spėk žiūrėti. Truputį pasikeičiau blizgę. Į natūralius, natūralesnių gal spalvų. Viena pusė ryškė, kita pusė tokia daugiau gal natūrali tokia. Vabalo kažkokius sparnus, taškelius imituoja. Tai va. Ką. Įdėsim per tos brūzgynus toliau. Vanduo šitam upelį, tai kai krištolas, viskas matosi, viskas. Ir žiauri šaltas. Tai už medžio, tai už kitos šakos. Na, čia ar tai. Čia visai gilio nebėra. Vienintelės gilesnės vietos, vat. Tenais, vat, kažkur. Po šaknim, kur sunku užmest. Ir neužmestinės po šakom. Ir va ten, kitoj pusėj. Čiučiut pagilėjimas, kurioje gali stovėti pietaikis. Bet irgi čia toks. Ne 5, ne 9. Kaip vanduo sunkiai matosi. O, vien šakaliai.
Nu, vėl pradėjo šalt žiedeliai. Iš ryto buvo gal koks plus vienas, ar... Dabar tai kažkur gal nulis koks. Ir pradėjo šalt žiedai. Buvau išsitepęs... aliejum, Johnson & Johnson. Ir... vis tiek. Nieko čia nepadeda. Gal kažkiek, bet šiaip nieko čia. Apibendrinimas. Apibendrinimas būtų toks, kad baigiau tikrinti tą upės ruožą, kurį norėjau, ir dabar upė tiesiog, nu, čia šito vietoj nebe per toliausiai įsilieja į kitą didesnį upę ir taip toliau ir taip toliau. Tai va, ruožas patikrintas, kotas meškerės išbandytas, na, toks visai nieko, žiūrėsim kaip toliau. Kas čia dar? Ai, aliejus ant žiedelių nepasiteisino dėl užšalimo. Nežinau, dėl ko. Ne vieno kibimo, ne vieno žuvies nemačiau. Gal dėl to, kad ten tų ūdrų įsiveisė. Net nežinau, upeliukas mažas. Žuvies ten ir taip ne per daugiausia, tai jeigu dar kokia ūdra staresnė, tai... Tai ir va, yra ten tekę man matyti keletą žuvų. Tikriausiai upėtakiai tenais, bet tokia nedidelė. Ir nepraeitą, gal dar užpraeitą pavasarį tekę pagauti ten. Nu, nepagauti, tiesiog turėjo apturėti kibimus, tokius kelis nesėkmingus, kur tiesiog žuvis pro šoną pravarė ir neužkibo. Tai tiek, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.